Sveiki visi, su jumis sveikinuosi, aš Mr. Distro ir tai yra Netcash 34 antrosios industrinės revoliucijos serija. Taigi, ką šį kartą nuveiksim, tai bus, na, tikrai ne per daug įspūdinga, patvarkysim keletą klaidų, kurias buvo padaręs, gal kai kurie ištaisę buvot. Bet visų pirma, pradėkim nuo štai šito. Prisimna, čia buvo, man tai paėmė ir dingo, atrodo, kas, kur, kaip ir kada. Taigi, jeigu atidžiau pažiūrėsit, aš tai šito cobblestone'u aptvėriau tokį tai bloką. Taigi, čia yra teleporto vamzdis. Deja, jis šiuo metu turbūt nefunkcionuoja, kadangi mes jo kaip ir nematome, o aš jo labiau negaliu į jį įeiti su dešiniu mygtuku. Tai kągi man belieka daryti? Na, iš tikrųjų, aš tai nuimsiu, nes tikrai man iš jo jokios naudos dabar. Ir tas pats buvo štai čia su teleportiniu vamzdžiu. Matyt, dar bugų keletą yra ir juos reikia tikrai taisyti arba bent jau apie juos pranešti. Nebejoju, kad tie bugai yra jau kaip ir paminėti, bet taip gali taip pat nutikti, jeigu mes keičiame Minecraft'o versijas. Ir kągi, tiksliau ne Minecraft'o versijos, o pačių šitų modifikacijų mes tarkim atsinaujinam ir ant viršaus užrašom ir panašiai, o reikėtų iš tikrųjų viską iš naujo parašyti, bet man reikia item teleport pipe ir jau reikės gamintis rankiniu būdu. Taip, kiek man reikia 2 gear? Missing 7 diamond. Oh crap. Gerai. Tam man pravers šitas transmutation table, kurį vengiu naudoti, bet vis dėlto pasirinkim šiek tiek daugiau, galbūt dar daugiau prireiks mums jų. Ir aš norėčiau šiek tiek jau įsivažiuoti toliau. Deimantus, tai kol gausim, tai yra laiko klausimas, kadangi ten mūsų yra quarry, galų gal aš perstatysiu ir gausim deimantų, bet aš norėčiau vis dėlto greičiau pasidaryti. Negu reikėtų laukti arba dar rankinių būdų kasinėti keletą šitų ten minučių, keliolika. Na, iš tikrųjų, laikas yra brangus, aš jį taupau, norėčiau daugiau parodyti. Ir jeigu dabar žiūrėsim, ten viskas keliauja, turėtų automatiškai tras kelią vienas, va antras. Taip pat man reikia vieno stiklo, vienas stiklas request. Dar reikės man dviejų redstone'o. Ir taip, kur tas mano redstone'as. Kažkodėl nematau, daug bičių matau, urano yra. Arba redstone'as. Taigi, šitų reikės ir dar reikia basic logistic pipe'o vieno ir vėlgi jį sunku pastebėti, štai čia bus. Kažkur čia, crafting logistic pipe, basic logistic pipe, gerai. Taigi, turbūt tie, kas jau žiūri mano serijas, jau tikrai žino apie ką šią. Tai iš pradžio pradėsim nuo vieno tokių receptų, čia vienas paprastesnių bus, item teleport pipes, pasiimsim supplier logistiką, pasiimsim du teleportinius vamzdžius. Taip pat man reikės stone teleport pipe, atrodo taip vadinasi. O gal pasiim keletą iron? Turbūt pasiimsim keletą iron. Kadangi man nereikia, kad resursai grįžtų. Ir dar reikėjo energijos tą pasidaryti vamzdį, bet tai va, kaip matote, va šitą niekaip negalima įeiti. Kadangi šitas yra grinai, kuris tik tai stilina šitą, tai jam tik reikia energijos. O štai čia yra sėklas ir dirt, taigi man čia reikia nustatyti dirt su sėklom, tai ant jo dėsim supplier logistikus, ant viršaus dar item teleport pipe, opa, ir dabar man reikia taip, vienas, du, taip, viens, du ir viens, du. Gerai, dabar dedam šitą štai čia, šitą štai čia. Tai kokia šia buvau dažnį nustatęs, o su dažniu tai aš jau niekaip nebeprisimenu. Turbūt viskas keliavo per rūšiavimo sistemą. Turbūt, can receive true. Šitas visas turėtų iškeliauti iki šia, nors pastatysim vis dėlto iron pipe, kad tikrai būtų taip. Čia kažkas buvo atkeliavę. Nors gal, aišku, gerai. Taip, ne šį čia, dedam štai čia. Ir dėkim vieną iš iron pipe'ų, tik reik nustatyti, į kurią pusę visi daiktai iš čia keliavo čia, nieks negali grįžti. Nustatom dažnį ir čia ko gero bus jau į rūšiavimo skrynę, man atrodo, taip skaitosi. Can receive
Falls, man rodos, Falls. Aš jau tiksliai neprisimenu, bet matot, jau pamiršęs. Gerai, ir dabar reikia energijos suteikti, o energijai reikės vieno redstone. Taigi vieno redstone per mažai turėsiu. Taip, redstone. Kokia šią dažį nustatęs? 4. Keturi, keturi, keturi. Gerai, keturi, tai keturi. 3, 4. Atrodo, ketvirtas dar patikrinsim savo sistemą. Man rodos, aš kiekvienai iš šitų atšakų buvau nuskirstęs davęs atskirą dažnį. Taip yra, kaip matau, eina tik čia ir čia. Man reikia, ne, nulis netinka, 3 arba 4. Taip, 3 arba 4. 3 bus quarry turbūt. Patikrinkim. Nors aš beveik nebejoju, kad bus quarry, kadangi šitas yra ketvirtas. Taigi gerai. Taip. 4. Can receive true. Ir dabar tikrinam, ar viską tikrai gerai nustatėm. Viskas po truputį turėtų nusiharvestinti, arba visi taip yra. Sėklos su šitais iš čia iškeliauja. Į čia atkeliau turėtų sėklos, kai pasodins. Ištis. Taip. 21, 52, va, kažkai keliauja, matot, iron barai, taigi reikia kažkaip man šitą sistemą biškiai pakoreguoti, būtų geriausia, aišku, prie rūšiavimo skrinios prijungti dar keletą šitų vamžių, bet man kol kas jie nesimaišo, tikrai nesimaišo, na dabar turėsim pakankamai derliaus, tą sutvarkėm, dabar einam kitą dalyką tvarkyti ir tą man reikia dar vieno redstone'o. Parodysiu vieną naujausių receptų, na, bent jau ne tai, kad naujausių, bet mano dar nerodytų. Ir taip, reikės redstone'o ir reikės basic logistic pipes ir išgausim satellite logistic pipes. Šitą kam toj naudosiu, taip pat paaiškinsiu ir karts, matot, karts nuo karto atsirandavo tokie bugai. Bet daug man šiandien nekreipi dėmesio, čia daug vienų ir kitur galite prarasti ir man dabar reikia šiek tiek medžio, kad galėčiau kai ką pasigaminti, taip. Man reikia često vieno, taip, čestas, taip, vieno, tai reikia, gerai, receptas gali likti. Padėkim štai šitą čia, ko man dar nereikia, daugiau kol kas atrodo viskas veitoj. Ir keliaujam štai va į šitą galą ir čestą turiu, čia turiu, gerai, liuks, viskas liuks. Taip, dabar plaukit, kurioje vietoje šiaip buvo klaida, ne čia, o va štai ne čia. Čia, čia, jo, štai čia buvo klaida prie šito vamžio, kadangi prisiminat, šitie coolant cellai nėra stekinami. Tai reiškia, jie nesusėda vienas ant vieno arba vienas ant kito. Taigi, ir norint ištaisyti šitą bugą, reikia panaudoti tokį satellite funkciją, kuri yra paspaudžius štai čia ir aš tai parodys kaip tu ją nustatyti. Coolant cellus išėmam, išėmam copper cable, viską išėmam, tiesiog bus dabar toks ne vietoj. Ir galbūt jums maišys garsai, bet pakentiekit. Aš, pavyzdžiui, pasirinksiu šitą crafting table. Į jį įdėsiu, na, bent kol kas tokį receptą. Įdėsim štai šitaip ir įdėsim štai šitaip. Ir ant viršaus crafting logistics ir satellite. Taip, čia yra crafting. Ir prie jo pajungiam dar satellite ir va štai šitą pirmą importuojam. Aš nustatysiu, kad čia turi būti taip. Išimam visus coolant cellus, kadangi mums ten nereikės, ir įdedam va štai čia į tą patį tą atgal tą trečią coolant cellą, kad sutaupyti vietos. Taip, dabar importuojam. Fuck, neišėjo, pamiršau, gerai, nieko tokio. Ir čia iš tikrųjų, kiek aš mėginau, tai tinka kol kas tik medinis čestas, nesijungia alcheminė skrinė, bet nieko baisaus. Ir dar man reikia pasiimti vieną, bent vieną coolant cellą, kad galėčiau parodyti ką aš noriu padaryti. Taip, kur čia esi, na, vienas coolant cellas, viską sutvarkom, liuks. Ir turbūt galvojat, ką man tik daug coolant cellų, ką aš žadu daryti. Kai užsiimsim atominę energiją, man tų coolant cellų reikės ne vieno ir ne dviejų. Taip, turim štai šitą pasirenkam, satellite ne čia, kur šitas vamzdis, jo, šitas. Ir dabar man reikia nustatyti šitą, šitą ir šitą. Nustatom būtinai šitą funkciją on. Nors šitą funkciją neveiks on, kol mes va šito nejungsim. Kadangi čia turit nustatyti kažkokį tai dažnį. Nulio nerodys, tai nustatom on. Ir kaip mato, čia gali būti skaičiukai nuo vieno iki ten gal nežino kiek. Bet greičiausiai iki 99.
Čia gali parodyti tą kelią, kur eina, tai vat paspaudžius tą paint, tai rodo nuo čia iki tenai eina, viskas daina, kaip sakant. Išjungiam paintą, tai reiškia, nesistekinami dalykai keliausi šitą skrynę, kurie bus naudojami gaminant tą cool mūsų, kaip tie vadinasi, overclocker upgrade'us. Ir jie iš šitos skrynios bus paimti automatiškai crafting table ir šita visa sistema atgal mus išteleportuos į mūsų reikiamą vietą. Taigi, na, man dabar tarkim reikia 2 overclockerio. Tarkim, aš nežinau iš tikrųjų, man kaip ir nebūtina būtų per daug, bet, na, tarkim, man reikia. Taip, ateinam prie šitos savo rušiavimo sistemos, pasižiūrim štai čia ir man reikia overclockerių 2. Request successful ir dabar laukiam, kol čia išeis. Ir jeigu viskas teisingai buvo padaryta, gaunate overclockerius. Taip, vienas, duokit antrą, ar čia jau būdų jie? Ne tik vienas, vai ir antras. Ir taip, kas kaip buvo, galite pažiūrėti, kiek buvo paimta coolant cellų iš čia, kiek buvo paimta visokių resursų, tai kabelių, mikroschemų ir panašiai, buvo viskas iš čia paimta ir kodėl čia deimantai. Šito nežinau, gerai, šitą išrušiavom, beveik, dabar jau išrušiuota, taip. Kaip tik dabar turim šiek tiek laiko, kaip sakant, pramiegojimui. Ir taip, man reikia šiek tiek apsitvarkyti. Aš iš tikro žadu šią seriją pradėti turbūt ir kol nefilmuosiu, čia turėjo būti dar vienas blokas, bet jo nebeliko. Tai čia įstatysiu visus creeper. OMG, nemažai gyvūnų jau. Tai įstatysiu visus saulės kolektorius. Iš tikrųjų saulės Endermenas. Tai statysiu visus kolektorius, vis dėlto atsibodo, noriu padaryti gražią nuotrauką šitame, po tie blokai šiek tiek maišo. Ir dar reikia šiek tiek su bitėm, taigi pasiimam savo turimas bites. Modest Princess, Jungle Drone'as, keletą samų karalienių. Ir nors bendrai aš dabar jų nekultivuosiu, o dabar išnaudosiu tas karalienės, kurias turim. Nes man reikia pagaminti, ko man reikia. Ko man reikia, man nieko gero, kol kas nereikia. Pak, vėl suvėriau kažką. Gerai. Taip, keliavim patikrinti ir turiu tokį pastebėjimą, jau net nepastebėjimą, jau faktą, kad mes jau turim tai. Tai gavom vieną iš tų rūšių, iš porušių, kaip minėjau, tai va šitam turėtų būti, taip yra Common Drone. Ir kaip matot, yra skaičiukai, kurie rašo, va čia kaip čia, Common Drone, ten ir 13340 ir 2.2, tai va tie 2.2, 2.1 rodo kažkokį tai porušį ir kad matosi, kad čia yra jau antras dalykas, kažko mes atradom, ko dar neturėjom. Taigi labai geras dalykas, šitos reikės išegzaminuoti, bet dabar dedam savo tuos, ką turim, na čia vėl gavom Meadows Princess, Drone, panašiai, na čia jau buvom tokį turbūt idėją. Toliau, ką mes čia dar turim iš tų karalienių, kaktusų. Gerai, kaktusinius keliaujam, į va štai čia. Buvo vieną, turėjom šitą apiary, vieną avilį, taigi pasirenkam štai čia. Čia turim parched comb, nežinau, ką jis išduoda, dar nežiūrėjau, iš tikrųjų galim būtų pažiūrėti, arba nunešim tiesiog į savo centrifugą. Taip pat gavom iš to tropical princess, nes maišėm modest princess su kažkokiu tai tropiniu gyvūnu. Ir išgavom tropical princess ir vieną common drone, kitą modest drone. Ir vėl matot, yra visokie kitokie optionai, negu turėtų būti. Taip gerai ir yra. Ir man dabar vėl reikia vieną įdėti. Anksčiau būdavo iš karto, jau kai tik sukryžmini tas bites, jos iš karto parodo, ko tu tikėtis, ko laukti. Gerai, šitas padarėm, na ir dar keliaujam į tropinį, ir aš tropinę karalienę neturiu dar, žiūrėkit, tai galima organizuoti biški. Bet man reikia midaus, man reikia midaus. Kur tas midus? Yra, jau čia, taip, turime midaus. Pasėdam viską, ką turim beveik, kad tai tu sužiūrėti. Modest. Manau, dar reikia pasiimti šiek tiek coal. Ir man jau reikės tikrai nemažai. Galbūt net aš pajungsiu dar vieną quarry, nes FU. Taip, na, įdedam į parched comb. Žiūrim, ką išgausim. Tikrai dar nežinau, bet to sužinosim. Ir kol čia viskas tas vyksta, aš gersiu šiek tiek kavos.
Na va, ir gavom honey dropas ir beeswax, na, nieko įspūdingo, viską tą turėjom. Gerai, tegul jis ten tvarkosi. Ir dabar išmėginam, taip, ką mes čia turim. Šitie, žinau, košmaras, čia daug šitų. Medaus, common drone, dar vienas common drone. Šitą esam išmėginę, šitą dar nesam, pažiūrėsim, patestuosim. Šitie bus tikrai žinomi. Modest. Na, nežinau, ar modestus esam žiūrėję, bet man rodos, dar nesam. Šitų bent jau tų rūšių, kurias dabar išgavom. Gal kom nors skirsis, čia neaišku. Taip, gerai tada. Tropical Princess. Efektas, kai yra active, tai yra none, jokio efekto. Kai yra inactive, kai nedarbingas, tai būtų naktį poison, kaip matot, čia pirmas skirtumas. Paskui kokios, kai aktyvų būna, kai būna džiunglėse, kai tada reiškia efektas, o neaktyvus būtų deserte, tai kur prie kaktusų ir tada sklistų poizinas, bet tai reiškia, kad mes galim savo šitas bites, kurios bus pagamintos iš šito hibrido, o matot, rašo net Tropical Modest Hybrid, galima jau bus perkelti į kitą biomą. Tai jau yra vienas iš tokių dalykų. Gerai, toliau žiūrim. Čia jau yra su temperatūrom, temperatūrų skirtumas, humidity, tai čia yra tas kaip šitas drėgnumas oro, yra naktinės, jeigu jos būna deserte, tai jos būna naktinės ir jos per naktį ir per dieną reiškia tada renka medų, labai gerai, ką galima gauti arba tą. Ir kaip matot, jau atradom keletą porušių, kokios dar mutacijos galimos, na, čia nerašo kokios, bet maždaug kažką tokio darėm, neįsivaizduoju ką. Taigi gavom vieną tokių. Skai pasižiūrim šitą, na, atrodo, čia yra paprasta, taip ir yra. Yra parodyta, kokia mutacija buvo galima su šituo, bet matot, jokios kol kas. Čia va yra vienas iš tų irgi hybridų. Rašo hybrid, matot, ir vėl tas pats, grinai, panaši funkcija, kai yra cacti, ir žiūrim kaip naktinė funkcija, nocturnal, no, va čia yra kai active, matot, active tasai, nežinau kaip čia pavadinti, active grupė tarkim, ir jinai veiktų, būtų aktyvi, kai bus modest, ir kai bus džiunglėse, tai galimi tokie karalienių skirtumai, ir kaip pasidaryti, taip gerai, ką dar čia tokio turim, taip šitą. Čia jau čia tas pats bus, ne kol kas, ne, paprastas, workeris, triple hybrid, worker, jo, workeris, walker, Texas Ranger, na, vėl, jeigu būtų aktyvus genas, tai būtų common, tai būtų, jo, nebūtų jokio efekto, gyvybės, na, čia taip toliau, common rūšis, tai būtų aktyvus genas ir jisai turėtų tokius tai reikalavimus, klimatas normalus, simėti normalus, ką gali pagaminti ir vėl rodo, kokios yra mutacijos galimos. Jeigu būtų neaktyvus genas, tai tropinis, gautume tropinę bitę, tropinę queen, tada išeitų vėl į džiunglės turim dėti, yra poison efektas, reikia jiems šilumos, reikia kad būtų šiek tiek dušna ir vėl kokie galimi tie nesikeičia. Na ir paskutinę peržiūrim. Čia yra hybridas, irgi hybridas. Gali būti aktyvus genas ir neaktyvus, ir šį čia bent jau kokias nesiskiria niekas. Skirs iš čia turbūt. Nežiūrėkit, ir čia nesiskiria. Bet kuriuo atveju išgausim nieko nesiskiriančius tuos ir gali pagaminti tą patį medą. Čia biškiai. Fail. Ir vėl ką galim iš ko išgauti ir panašiai, gerai. Tiek to, mėginsim. Ir ką dar turim, daugiau nieko čia neturim. Reikia dar iki džiunglių bičių nukeliauti, atrodo, nes mes nebuvom dar prie džiunglių bičių, ar buvom jau pamiršau. Taip, kur čia yra, štai čia. Reikėtų tikrai nemažai man daugiau šitų karių pasakyti, ar kaip jie čia, bičio vilių. Jo, jau čia išgavom. Ir kaip matot, buvom pastatę džiunglių karalienę, bet išgavom silky kombus, kurie ir visi kiti dronai arba va šitie yra
kitokios rūšies ir taip pat patikrinsim, kurios rūšies. Čia jau bus hibridai, garantija. Turėtų bent jau būti hibridai. Taip, įdėkim štai čia. Taip. Hibridas ir yra, taip ir yra. Jeigu būtų aktyvus genas, tai viskas štai čia rašomas. Būtų medaus pavadinimas pagrindinis. Būtų medaus kažkoks hibridas. Ir jeigu yra neaktyvus genas, tai tropinis, džiunglės poison, čia temperatūra ir nėra daugiau jokių specialių. Aš tai pagrindinėsiu, atkreipčiau dėmesį iš tai šituos, ar naktinė ar dieninė, nes jeigu yra naktinė, nes šiaip bitės yra tik dieninės, bet jeigu rašo, kad nocturnal, tai reiškia, yra ir naktinės. Tai vat vienas pagrindinių faktorių, ką atkreipti dėmesį reikia. Tai vėl aktyvus genas, aha, neaktyvus, jungle poison, nieks nesiskiria, nenaktinė, ne. Taip. Meadows, shorter, slowest. Matot, yra aktyvus. Lėčiausias genas, lėčiausia bitė, kuri, tai reiškia, lėčiausiai gamina mums kažką tai. Na, čia būtų medus. Ir vėl ką galim išgauti. Nu, žiūrėkim. Esam džiunglių šitam biome, tarkim, opana ir, na, aš, tarkim, o kodėlgi ne, ar ne? Žiūrim, kū išgausim. Nu, davai, davai. Meadows Queen. Ir išgavom. Taip, Meadows Queen. Kuri čia yra? Meadows, tai būtų aktyvus genas. Nenokturninė. Galim ir tą išgauti. Galim tiek silky combs, tiek paprastus. Bet čia reikia viską. Wow, naktis. Prisimenat štai šitą bairį. Vieną tokį išleidžiam į viršų. Ir bus... Turėtų va to nustot lyti. Nu. O, nustojo matot lyt. Geras būdas, bet kažkaip aukštai kyla. Gerai, toliau žiūrim, ką mes čia dar turim. Flowers, bla bla. Norėčiau iš tikro dienos aš, bet galim ir apsišviesti. Ne, negalim. Ir čia gali atsirasti visokių blogiukų. Gerai, toliau, ką turim? Turim vieną karalienę. Dabar reikia gaminti su džunglu. Ir džunglių reikia... Kokį čia, tarkim, hibridą dar pamaišius. Workeriai čia originalai. Na... Šitokį. Nežinau, ką išgausim, bet išgausim turbūt jau tropinę princesę. Tropical Queen. Ir net... Naktį, no daytime, tai matot, čia rašo no daytime, tai jinai nedirba tik dieną. Paskui turim išgauti šitą, kadangi čia yra ne hibridas. Aš norėčiau įdėti hibridą. Taip, išgausim šitą, common modest, arba modest common, nežinau, modest, kaip turėtų būti, common modest queen. Ne, modest queen gavom, na, vėlgi, kažkoks tai kitoks, na, ir daugiau čia kaip karalienių pas mus nėra, tai dedam šitą ir niešam kudašių. Taip, ką mes čia dar turim tokio? Intermienas. Taip, visai ganėtinai gerai apšviesta, bet kažkaip skeletonai sugeba rasti kelią į mano visas fermas. Čia tipo, tik ateik maistą, tada paškerinsim. Gerai, taip, permiegojom, dabar turim bičių pakankamai nemažai jau. Čia jas visas sekti reikėtų, iš tikrųjų užtruksim. Fuck. Naudojasi šitie bereikalo. Honey drops ir beeswax. Man reikės greitai bičių vašką panaudoti kai kur. Silky propolis galim įkišti štai čia dabar. Dar energijos yra. Dar vieną suteiksim blogiausią atveju. Taigi tegul tvarkosi. Sutvarkiam automatiką. Ir dabar, kaip sakiau, man reikia pasidaryti saulės tuos dar. Saulės generatorius, kurie man tikrai pravers ir bent jau gražiau atrodys, nes jau vis dėlto pradėjau namas tokiu dizainu, tai reikia užbaigti. Ir jau baigės šitie, na, mums sekasi. Taip, ką gavom? Gavom šitą, Meadows Drone, šitie vėl spėjai bus kažkokie kitokie. Čia yra Common Drone, ir čia Meadows, Honey Drops, nu, liuks, kai klausykit, kaip mums sekasi. Visas epizodas beveik vien bitės. Čia yra vėl hibridas. Išgavom hibridą su hibridu ir išgausim kažką kitokį.
kol kas irgi possibilities, galimybės. Čia vėl hybridas, ja, hybridas. Jeigu būtų neaktyvus genas, va čia mato tokį vieną. Tu ateis man iš... Aha. Vaikščiojo čia šmikį, man reikalingi, aha. Taip, aktyvus genas, tropinis ir būtų... Ne, ne šitą žiūrėjom. Ar šitą? Ne, šitą žiūrėjom, atrodo. Jo, būtų naktinė, o jeigu būtų neaktyvus genas. Aha, ir ką gali pagaminti, vėl kokios mutacijos, jau tris turim galimas. Čia jungle, slower, slowest, short. Na, kol kas nieko tokio įdomaus per daug. Taip, common drone. Taip, ką čia dar turim? Iš tikrųjų reikia, o, kas su common dar jokių mutacijų nesam atradę. Bet nieko, atrasim kokias. Taip, čia vėl skakti. Nope. Nope, nope, nope. Gerai, ir paskutinis atrodo. Aha, naktinė, jeigu bus neaktyvus. Gerai. Gerai, vietų tap, aš irgi tap. Kartais, man rodos, kai kryžinam tos pačios rūšies, tai tarkim meadows su meadows, galim išgauti, biškinį čia iš tą meniu įėjau, galim išgauti gryną rūšį. Labai, labai toks ganėtinai didelis šansas, sakyčiau net. Bet pažiūrėsim. Meadows. Na ir šitą, tarkim, su hybridinam, su šituo. Taip, Meadows, Modest, Meadows, Modest, Hybrid. Ir čia išgavom kokį Meadows Queen, Meadows Tropical Hybrid. Tropical? Meadows Tropical Hybridas, o čia gavosi Meadows Modest Hybridas. Ir kaip prisimenu, ten buvo aktyvus, neaktyvus genai ir galite pasižiūrėti, kuris ten buvo iš jų dieninis, kuris naktinis. Ir aš turbūt norėčiau, kad būtų didžioji dauguma dieninių, tai man kažkaip reiks sugalvoti, kaip tai padaryti, kad būtų vien tik... Fuck the chicken. Nu davai, nu tau čia, čia nebedaug liko, nu. Davai, duok kokia, koks esi, slower worker, modest queen. Grina rušis, ir man reikės kažką iš jų čia... Common drone, ir išgavom... Gerai, testuojam. Taigi visa šita serija praktiškai bus tada jau su bitėm. Jau bent jau pabaiga slovas. Va matot, yra aktyvus. Ir neaktyvus. Kokie gali būti, jeigu būtų neaktyvus toksai. Jeigu būtų neaktyvus genas modest, tai būtų meadows modest. Queen, tada gautume, kad tai ir naktinė bitė būtų. Ir ką gali pagaminti. Ir vėl galimos mutacijos. Čia šitas beveik tas pats, ne, bet čia būtų aktyvus genas būtų meadows, tai ką išgautume. Kai čia dar nieko gero. Viską kol kas, ką matėm. Aišku, jums čia bus jūra, man irgi kol kas dar pasėtina jūra. Tik aš pasakau, kokie gali būti aktyvus genai, kokie neaktyvus. Taip, dabar žiūrim čia. Dedam karalienę. Šitą ir common drone. Aš noriu išgauti vis dėlto kuo daugiau tų common, kad būtų visų. Meadows modest ir jai tinka hostile environment. Tinka, jinai turėtų pradėti dirbti netrukus. Nu davai. Tva? Ar jie netinka toks? Man rodos, netinka toks environmentas per daug. Ne, rašytų, kad netinka nes. Ten pat grįžtam pasižiūrim, ar ten kitaip kas nors pasikeitė. Na, matot, aš taip pat su jumis testuoju, kaip daryčiau pats turbūt. Na, čia tinka. Čia nieko nerašo. Matyt, jiems reikia neaktyvaus to environmento, tai vadinamo, tai kad nebūtų kaktusų. Nors rašytų, jeigu blogas environmentas, tai jiems rašytų ten. Bet turėtų pradėti šitą veikti, iš tikrųjų. Čia prisiknisinėja prie manęs, prie smulkmenų, kaip sakant. Nu. Kas tau nepatikti, nu pasižiūrim dabar su šituo aparačiuku. Taip, kešim, taip. Čia meadows, meadows modest. Ir čia reikia jiems
Kaktusu. Aha. Nu, klimatas normalus turi būti, arba... Kiek spėjau, pagrindinis, kadangi rašom Meadows Queen, tai čia yra aktyvus tas genas ir aktyviam genui reikia aktyviam genui, va, kaip matot, Meadows Queen parašyta, ne Modest Queen, o Meadows. Tai jiems taikomas aktyvus genas ir jiems mato, kaip čia reikia gėlių. Ir prie gėlių klimatas turi būti normalus ir nebus naktinė, bus dieninė karalienė. Ir kokie galimi tie, tai, na, nežinau, tada kaip ir praktiškai iš šito dabar jokios naudos, kadangi mes išgavome visai to, ko mums nereikėjo. Gerai. Taigi, kaip minėjau, aš dabar kaip ir turbūt baigsiu filmavimą, padarysiu iš keletą šitų generatorių. Ir turbūt reikės, manai, šiek tiek pasikasinėti daugiau iron, nes, arba geležies dar kitaip vadinamos. Nes man rodos, man pritrūks, kuriam dabar šitam projektui, kurį aš žadu daryti. Nelabai norėčiau transmutation table naudoti, bet va, šitas bent veikia. Ir čia atrodo kol kas vis gerai, viskas normaliai. Taip, taigi ačiū, kad žiūrėjote, nepamirškit komentuoti, nepamirškit palaikinti, nepamirškit subscribint. Būsiu labai dėkingas, man kiekvienas iš jūsų ganėtinai svarbus. Beveik kiekvieną komentarą atsakau, taigi būtinai palikit, pažiūrėsim, kas gavo, ką kiti pasakys. Apsilankykit Facebook'e ir taip toliau. Ačiū, kad žiūrėjot ir ate.